Atstumai tarp varsų, kaip jau žinote, matuojame tonais ir pustoniais, bet dar yra ir tarp dviejų garsų turi savus pavadinimus, taip vadinami muzikiniai intervalai. Ar ne, tai jeigu skamba, sakysime, aš pagrosiu do ir re, tai šitas atstumas tarp do ir re vadinsis sekunda. Ar ne, jeigu pagrosiu do, re ir trečią, pirmą ir trečią garsą, do, re praleidžiu mi, do ir mi, vadinsis tercija, pirmas ir trečias. Kai pagrosiu pirmą ir ketvirtą, reiškia mi ir fa, vadinsis kvarta. Jeigu pagrosiu pirmą ir penktą, nuo žodžio penki kvinta. Jeigu pagrosiu pirmą ir šeštą, sekstą. Pirmą ir septintą, septimą. Ir pirmą ir pirmą, tik tai per oktavą, vadinasi, taip ir vadinasi oktavą. Tai tokie atstumai tarp dviejų garsų turi dar savo pavadinimus ir vadinami muzikiniais intervalais. Sekunda, tercija, kvarta, kvinta, sekstas, septima ir oktava. Ir gitarai labai gražiai skamba visą laiką tiek, ir vokaliniuose partijose tam tikri intervalai gražiau dera ir gražiau skamba. Tai tercija skamba. Roko muzikai labai naudojama kvintos. Na, tam tikri intervalai. Pradedantiems ir pažengusiems skirta knygutė, rokime gitarą kartu, kuri papildyta net 125 video pamokomis.